Sveiki! Muziejai Lietuvoje yra milžiniškas miegantis kultūros potencialas. Kodėl miegantis? Į šį klausimą ir pabandysime atsakyti šiandien. Dar sovietmečiu Vilniaus universiteto istorijos filologijos fakultete buvo įkurta muziologijos katedra, kuri rengė kraštotyrininkus. Deja, ši katedra veikia tik tai 2 metus ir jau tuo metu jos vedėjas Paulius Galaunė apeliavo į tai, jog universitetas rengia per mažai kraštotyrininkų tiek Lietuvos muziejams, mokslo akademijai, tiek ir pačiam universitetui. Ši problema aktuali ir šiandien, tačiau šios problemos laukas tampa vis sudėtingesnis. Jo sudėtingumą lemia technologijų vystymasis, jų pritaikymas muziejų veikloje. Tad visų pirma, šiuo klausimu norėtume pakalbinti atkurtos muziologijos katedros docentą Arūną Puškorių. Tarybiniais laikais muziologija kaip specialybė egzistavo viso labo porą metų. Taip kad per šį laikotarpį net nebuvo suspėta normaliai pradėti ruošti specialistų, kurie galėtų tinkamai dirbti muziejuose. Apskritai visoje vakarų Europoje ir visame pasaulyje, tame moderniame pasaulyje, į kurį mes orientuojamės, muziologija ir muziejininkai yra visiškai normalios specialybės, kaip tarkime teisininkai, agronomai, fizikai, chemikai ar galų gale mokytojai įvairių savo sričių. Na, į šitą klausimą geriausiai galėtų atsakyti muziologijos teoretikai, nes jeigu seksime Friedrichu Vaidakeriu arba Piteriu Van Menšu, tai jie sako, kad muziejinimas tai yra tikrovės daiktų atrinkimas, išsaugojimas, turint tikslą juos toliau naudoti kultūroje. Ir tie daiktai praranda savo funkcijas, tai yra su kirviu nebekapojamos malkos, bet tampa komunikaciniais objektais. Taigi, tokiu būdu mes galime sakyti, kad netgi apskritai paveldosaugos tikslas, jis yra komunikacija, nes kokia prasme išsaugoti paveldą, jeigu mes jo nekomunikuojame, nerodome žmonėms, jo neatlieka moksliniai tyrimai. Muziejininko darbas šiuo metu prieinamas bet kuriam, kuris turi aukštojo mokslo diplomą. Muziejuose dažniausiai dirba žmonės, kurie nėra baigę šitos pakraipos studijų. Dažniausiai tai yra baigę istoriją, baigę menotyrą, baigę kitas specializacijas ir gyvenimo eigoje patekę į muziejų ir dirbantis. Ir galima pastebėti, kad dažnai yra tam tikros su muzieju susijusių procesų išmanimo specifikos trūkumas. Paveldas, bent jau šitose studijose, jisai yra įvairios formos ir ta pati muziejininkystė, tai yra daugiau suvokiama, kaip ir mums dėsto aiškino, kad tai nėra istorinė disciplina, kad nėra daugiau susijusi su filosofija. Nes ką mes manome, kad yra svarbu, kas yra svarbu išsaugoti. Tai yra nebūtinai kažkoks istorinis objektas, nes muziejų mes galime rasti ir jūrų muziejų su pingvinais ir taip toliau ir taip toliau. Tai tas paveldo prasmės šiuo metu yra, jos yra pakankamai įvairios, yra tas pats nematerialus paveldas, kurio neina įdėti į tą muziejaus lentyną, bet jis taip pat yra paveldas, yra saugotinas, kaip tarmės ar panašiai. Paveldas tai yra tai, kad mes neturim būti sumaterialėję ir mes turim domėtis tais dalykais, ta kilme galų gale. Tai yra tam tikros tendencijos, tai yra ratas, tai yra cirkuliacija tam tikrai. Ir mes žinom, kokie mes esame ir tiesiog ką mes galim ateity nuveikti. Manau, kad labai reikalinga. Dėl to, kad tikrų muziejininkų muziejuose kaip ir nėra. Yra istorikai, yra menotyrininkai, dailės pakraipų muziejuje, yra dailininkai, restauratoriai, chemikai, restauratorių, tarp kitko, yra profesionalų, o muziejininkų tai ir nėra. Bibliotekininkai, pavyzdžiui, jau daug metų ruošiami profesionalai. Tai kažkodėl tai reiškia, bibliotekose turi dirbti profesionalai, o muziejuose gali bet kas. Klausimas labai rimtas. Žinot, muziejai Lietuvoje užima labai svarbią mūsų kultūrai vietą. Ir žinoma, profesionalai, muziejininkai yra tikrai reikalingi ir juos reikia ruošti.
Jeigu trumpai, vienareikšmiškai reikalinga. Jeigu ilgiau, tai studijų poreikį apsprendžia darbdaviai. Reikėtų daryti sociologinį tyrimą. The most important condition is that you have well-trained professionals that are able to make this connection between the potential of museums and the reality of society today and the society of tomorrow. So we do need young people that live in the world, have the experience with this new media, this new networking society, and are trained to make this connection between the traditions of museum and what is happening in the society. Mano manymu, yra labai svarbu išsaugoti tai, ką mes turim ir pagaliau pradėti didžiuotis tuo, ką mes turim. Ir nuolatinis inkštimas, kad mes labai nevykę, čia pas mus tik Lietuvoje, mes turim labai daug ko, bet mes to nevertinam. Ir aš noriu, kad žmonės, ypatingai jaunoji karta, kad jie didžiuotųsi. Didžiuotųsi piliakalniais, didžiuotųsi kultūriniu paveldu apskritai, eitų į muziejų ir suprastų, ką ten mato. Ilgą laiką ta pati muziejų veikla daugiau buvo irgi suvokiama kaip tam tikrų, automatinis, galbūt taip sakyčiau paprastai žodžiais, artefaktų kaupimas. Buvo pamirštama būtent komunikacinė funkcija, kad ir būtent muzeologija tą akcentuoja, kad jinai paaiškina žmogaus santykį, kodėl jis išima iš praeities tam tikrus dalykus ir kaip juos panaudoja būtent dabartyje. Tai yra būtent paveldo komunikacija per dabartį, o ne vien per praeitį. I think in this increasingly virtual world there is still a need for the genuine experience of authentic objects. So I think museums may in the future even be more relevant than they used to be in the past, because museums have this authentic evidence, they have these objects, and objects cannot be replaced, and the experience of objects cannot be replaced by other media, I think. Skaitmeninimas viena jo krypčių yra, kad išsaugoti. Aš nemanau, kad čia tie objektai taip staigiai prapuls ir suges, žodžiu, bet tai irgi naudinga išsaugojimo prasme, bet kita prasme tai yra populiarinimo. Vis dėlto parodyti, dėl ko verta į tą muziejų eiti, užkabinti žmogų, parodyti keletą tų objektų. Žodžiu, čia ne Luvras pas mus, čia ne koks nors Ermitažas, bet vis dėlto, žodžiu, galima ištraukti tokius skanius kabliukus, kuriuos parodyti žmonėms per tą internetą, per žodžiu, elektroninę erdvę, kad žodžiu, mes turim tai ir mes dar ne to turim. Ateikit, pasižiūrėkit. Aš manau, kad šiuolaikinis muziejus tikrai yra pasaulyje. Šiuolaikinis muziejus, jo kūrimas yra nepaprastai kūrybiškas dalykas. Tai pirmasis principas yra kūrybiškumas ir novatoriškumas, kaip šiuolaikinį muziejų kurti, kaip parodyti tas vertybės, kurias mes parodom, arba pasikeisti tomis vertybėmis, atsivežti jas iš kitur. Šiandien virtualus pasaulis suteikia labai daug galimybių, bet padaryti tą profesionaliai reikia, mokėti įvertinti, dirbant su daugeliu specialistų, daugelis sričių specialistų. Muziejaus kūrėjas turėtų gebėti atrasti, vertinti ir norėdamas sukurti tam tikrą produktą. Muziologijos katedra komunikacijos fakultete atkurta 2012 metais ir tai yra pirmas žingsnis siekiant pradėti rengti profesionalius muziejininkus Lietuvos muziejams. Nes iki šiol muziejininkystės specializacija vienoje ar kitoje magistro studijų programoje negalėjo patenkinti muziejų poreikių. Iki kitų pasimatymų.